Mėly broliai ir seserys Jėzuje Kristuje, būkite pasveikinti, šiandieną. Jūs surinkti į trečiadienio vakaro pamaldas, jums, kurie šiandien esate bendrystėje internete. Čia vedami laidai, mes dar bandome taip įvairius belaidžius būdus transliacijos, kol nebus suvesta, mėginame juos. Jeigu kartais nutrūktų, tai už kelių minučių mes pratęsime transliuodami iš kurio nors paprasto telefono. Taigi pamaldos bet kuriuo atveju vyks, jūs kantriai palaukite ir tuo metu, kai norėsite, kai pagalvosite, ką nors apie mus blogo, ar norėsite piktai ką pasakyti ar parašyti, tai tuo metu pasimelskite, tai ta malda labai reikalinga tuo metu bus. Dėl pamaldų tvarkos, kam tai yra nauja, tai trečiadienį pamaldos Vilniuje vyksta pagal supaprastintą liturgiją. Jau daugelį metų, daugiau kaip 10 metų mes taip meldžiamės, jos vyksta su šventa vakarienė, bet daug liturginių dalykų žinoti nereikia, nes įprastai kunigai arba aš, arba kai veda kunigas Ričardas, mes visuomet paskelbėme vietą, puslapį ir visus kitus dalykus. Taigi pamaldos tokios trečiadieninės jo šiek tiek yra trumpesnės ir muzika, kadangi mūsų būna mažiau, o vargonai dideli, tai kad mes patys bent save ir vieni kitus girdėtume, mes taip darome, akomponavimas pamaldų vyksta pianinu. Šios dienos ir visų trečiadienį ypatingai, nors mes tą darome ir sekmadieniais, meldžiamės už konkrečių žmonės visuomet, bet ypatingai šiuo laiku už ligonius maldos yra ir dėkoju jums, kurie atsiuntėte vardus savo arba savo artimųjų ir siūskite juos ir toliau. Ir tos maldos, aš paraginu jūs ir melsis ir po pamaldų ir pats didžiąją dalį jūsų prisimenu savo asmeninėse maldose. Ir pradėsime šio vakaro pamaldas giesme 387, giesmė 387.
Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Mūsų pagalba ir pagoda ateina iš Viešpaties Dievo, kuris sukūrė dangų ir žemę. Ir mūsų šio vakaro atliekamoji psalmė, viena iš tų, kas Biblijos valandėlėje vakar buvome, viena iš pakopų psalmė, piligrimų psalmė, 121, iš giesminėlėje puslapis 865. Puslapis 865, psalmė 101.2.1. Dievo žodis iš išėjimo knygos, 3 skyriaus, nuo 13 iki 20 eilutės. Betgi Mozė sakė Dievui, kai nueisiu pas izraelitus ir sakysiu jiems, jūsų protėvių Dievas siuntė mane pas jūs, o jie manęs klaus, koks jo vardas, ką aš jiems pasakysiu. Dievas tarė Mozei, aš esu, kuris esu. Ir tęsė, tu taip kalbėsi izraelitams, aš esu, atsiuntė mane pas jūs. Dievas vėl kalbėjo Mozei,
Taip tu kalbėsi izraelitams, Viešpats jūsų protėvių Dievas, Abraomo Dievas, Izaoko Dievas ir Jokūbo Dievas atsiuntė mane pas jūs. Tai bus mano vardas per amžius, šiuo vardu mane šauksis visos kartos. Eik ir sušauk Izraelio seniūnus, pasakyk jiems, Viešpats jūsų protėvių Dievas, Abraomo Dievas, Izaoko Dievas ir Jokūbo Dievas pasirodė man ir tarė. Aš tikrai stebėjau jūs ir tai, kas jums daroma Egipte. Aš pažadu išvesti jūs iš Egipto kančios į kraštą kananiečių, hetitų, amoritų, perizų, hivų ir jebusiečių į kraštą, tekantį pienu ir medumi. Jie paklausys tavo balso, tu ir Izraelio seniūnai nueisite pas faraoną ir pranešite. Viešpats hebrajų Dievas apsireiškė mums. Tebūna leista mums nueiti 3 dienų kelią į dykumą, įdant galėtume atnašauti auką Viešpačiui mūsų Dievui. Bet aš žinau, kad Egipto karalius neleis jums išeiti tol, kol nebus galingos rankos priverstas. Todėl ištiesiu ranką ir ištiksiu Egiptą visais nuostabiais darbais, kuriuos jame padarysiu. Tada jis leis jums išeiti. Tai Dievo žodis. Šventoji Evangelija pagal Luką 20 skyrius nuo 1 iki 8 eilutės. Taigi, šiandieną švenčiame Martyną, tai buvo jaunuolis, kuris 10 metų tapo katechumenu ir 15 metų jau buvo kareivis ir kaip kažkada keliaudamas sutiko žmogų sušalusi, sužvargusi ir paėmė ir atpjovė, straukęs kalaviją atpjovė savo apsiaustą dalį, pusę savo apsiaustą. Po to legendos jau ten ir padovanojo jam. Legendos po to jau įvairuoja ir yra taip, kad jam naktį prisisapnavo Kristus ir sakė, tu mane aprengė, o po to rūbas jau ryte buvo visas sveikas, vienas. Rūbo vardas buvo tuo metu vadinamas kapu. Ir Prancūzijoje buvo tradicija šį drabužį, Martyno drabužį, vežti iš vietos į vietą ir vis įrodyti. Ir tos vietos, kurioje tas rūbas buvo rodomas, vadinasi kapela, nuo kapos. Kas slavų kalbose tapo koplyčiai? Šiandieną ir vokiečių kalboje mes, jeigu jau žinodami kalbą, žinome, yra kapela, arba angliškai čia. O rūbas, tas pats, kurį kunigai ir vyskupai nešiojo dažnai iškilmingų pamaldų metu, vadinamas kapą iki šiol. Taigi čia yra švento Martyno. Bet kas su juo nutiko? Prie Vormso, kažkada su kariuomenė prijojęs, Martynas supratęs, kad reikės jau po šio lemtingo įvykio, kada jis Jėzų susapnavo. Martynas supratęs, kad reikės jam kovoti, jis sustojo, sakė, ne, aš jau dabar esu Kristaus karys. Ir po to jis tapo jau toliau jau kelias. Bet kas Vormse nutiko 1521 metais? Po beveik tūkstančio metų. Martynas Liuteris per Vormso reistagą arba su parlamentiniu susiejimu pasakė, kada liepė jo išsižadėti ir mokymo, sakė, čia aš stovu, kitaip negaliu. Hirštėje ich, undekanich andas. Taigi du kareiviai
Martynai. Bet jie būtų rodę į vieną. Ir vienas ir kitas į Kristų. Ir kas to į kapą yra mums, to į kapą yra šventasis krikštas. Kristus apdengė mus ir mes kūdikėlius, kada krikštyje nėra būtina sąlyga mums kūdikėlio aprengti. Ir tačiau mes žinome, kad mes esame Kristumi aprengti. Kodėl, kai nusiteikėme daug melstis, daug ir trukdžių. Na, priminimas, kad mes esame aprengti Kristumi ir turime vieni kitus aprengti. Labai atsiprašau už begalę nesklandumų, kad darysi viskas, norisi kuo geriau, gaunasi dažnai dar blogiau. Taip yra ir susikaupsime maldai. Visagali Dieve, gailestingasis Dieve, mes tavo žmonės prašome, meldžiame tavo gailestingumą. Ir šiandien ateiname su savo bėdomis, vargais, tavo akivaizdu. Dėkome tau už šventąjį evangeliją, už tavo įgydantį žodį, už tavo sūnaus kūną ir kraują. Kyrie Jėzau. Prašome viešpatie, gailestingai pažvelk į Agnę ir jos šeimą, Auksę, Valentiną, Tomą. Palaimink viešpatie Raimondą, Saulių, Giedrę, Saulę, Dovydą. Aplankyk Algitą, Matą, Dianą, Litą, Denisę, Zentą. Viešpatie, mes ateiname su savo lygomis ir skausmais, bet tu esi tas, kuris nepraeina pro šalį. Ir mūsų širdys silpnos, bet tavo gailestingumas yra amžinas. Kyrie Jėzau. Šį vakarą besileidžiančių šioje bažnyčioje, savo namuose, kelionėse, kiekvienam su savo rūpesčiu vargais, būk gailestingas. Apsigyvenk mūsų širdyse, mūsų namuose, apsaugok mūsų kūnus ir sielas. Kyrie Jėzau. Apsaugok mus
Ir jeigu tavo valia leis pasitikti naują rytą šioje žemėje, jeigu tavo savąją valia pašauksi mus į amžius, viešpatie leis pasitikti naują dieną tavo karalystėje ir padėk mums iškeliauti iš šio pasaulio, ramiomis nuvalytomis širdimis ir su džiaugsmu iš tikėjimo įžengti į regėjimą. Per Jėzų Kristų mūsų viešpatį. Amen. Kyrie Jėzų. Ir šventai vakarieniai čia esantys ir jūs, jeigu matote, dar kartą atsiprašau už sutrikimus iš įvairių pusių šiandieną. Galbūt gerą darbą darome, kad tiek trukdžių. Arba Dievas viso gal taip pat pristabdo, kad nebūtų išpuikimo, kad tas per sunkumus viskas. Taigi gailestingai pažiūrėkite ir pagėdokime kartu. 478 giesmė, 478. Ir tavo
Klausiu tavęs Dievo kise, ar tu iš širdies gailėdamas išpažįsti savasis nuodėmes. Į tai pasiliep išpažįstu. Ar tiki, kad mūsų viešpats Jėzus Kristus yra nekaltai už tave ant kryžiaus kentėjęs ir pralieja savo šventą į kraują tavo nuodėmę atleidimai? Į tai pasiliep, tikiu. Ar nori su šventosios dvasios pagalba savo nuodėmingą gyvenimą pagerinti ir elgtis taip, kaip patinka viešpačiai? Į tai pasiliep, noriu. Tegul bus tau kaip įtikėjimai. Žmogus mato, kas regima akimis, viešpats žvelgia į širdį. Aš pavadintas ir išventintas Evangelijos tarnas, akimis regėdamas tavo tikėjimą, skelbiu tau Dievo malonę ir visų tavo nuodėmę atleidimą, vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ir viešpaties ramybė visada telydinius. Ir palinkėkime vieni kitiems nuotoliniu būdu viešpaties ramybės. Viešpats teesie su jumis. Pakelkite savo širdis. Dėkokite viešpačiui mūsų Dievui. Tikrai ir vertingai ir teisų, reikalingai ir išmeninga. Tau šventasis viešpatie visagalis Tėve ir amžinasis Dieve. Visais laikais ir visose vietose tau dėkoti per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, kurio dėka tu mūsų pasigailėjai. Mūsų nuodėmes atleidai ir amžinai gyvenimą. Todėl mes kartu su visais angelais ir dangaus pulkais tavo amžinai šlovei garbės giesmę giedame.
per viešpaties Jėzaus Kristaus mirtį, kol jis ateis. Amen. Ateikite, nes viskas jau paruošta. Regėkite ir ragaukite, kas meilingas yra mūsų viešpaties. Ir priminimas, kad skystis dezinfekcinis čia bus arčiau, ateiname įprastą po vieną. Kūnas ir kraujas. Kristaus kūnas ir kraujas. Kristaus kūnas ir kraujas. Kristaus kūnas ir kraujas. Kūnas ir kraujas. Kristaus kūnas ir kraujas. Kristaus kūnas ir kraujas. Kristaus kūnas ir kraujas. Ir viešpats tarė, leisti mažutėliams ateiti pas mane, nedrausti jiems, nes tai yra dangaus karalystė. Įrinkusios nendrės jis nesulaužo ir grūdančio dakties jisai neužgesina. Ateinančio pas jį jis neišvaro lauką. Eik viešpaties ramybėje tau atleistos visos tavo nuodėmės vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios. Dėkojame tau, visagalį Dievą, kad mūsų šį vakarą atgaivinai savo žodžio ir sakramento. Ir meldžiame tave laimint mums juos, kad tikėjimas ir širdinga meilė tarp mūsų visų tarptų bei auktų per Jėzų Kristų, mūsų viešpatį. Amen. Viešpats Dievas, te laimina tave ir te sergija tave. Viešpats Dievas taip šviečia tave savo veidą ir tiesie tau malonus. Viešpats Dievas te pakelia savo veidą į tave ir te suteikia tau ramybę, vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ačiū Jums už šias pamaldas, ačiū Astai už muziką, Indai už altoriaus patvarkymą. Jums visiems už bendrystę ir šį vakarą skiltą maldą ir giesmiai. Atleiskite pačioj svarbiausiai liuteronų pamaldų vietoje, ties pamokslo tiek daug įvyko. Jau nieko nepadarysim. Kitą gal melskime toliau, keliaukime. Viešpats mato intencijas, o kaip yra tai, kas nuo mūsų priklauso, taip yra. Ir linkiu visiems Dievo apsaugos. Šią naktį visose mūsų keliuose, darbuose ir rūpesčiuose, o mūsų širdims kelti žvilgsnius į jį ir kaip jis pamatė mus, taip linkiu ir kaip šventas Martynas pamatė vargšą, kad ir
kaip mes esame pamatyti, kad mes pamatytume ir kitus žmonės ir negalvotume, kaip aš jam padėsiu, kai tokių yra šimtai tūkstančiai ir milijonai, visiems nepadėsim, geriau praeitim pro šalį toliau. Vis dėlto, kaip Viešpats nepraeina pro šalį pro mus, taip ir mes vienas išmokime, vienas pro kitą nepraeiti, pamatyti ir ištiesti ranką. 427 giesmė baigsime 4, 2, 7.